apie Dotnuvą pasakot yra gana atsargu. Juk mums menininkams sostinė Vilnius tai yra mokslo tvirtovė, o Dotnuva su savo Žemės ūkio akademija taip pat yra mokslo tvirtovė mano lietuvėliai Žemės ūkio kraštui. Tarybiniais laikais iš čia kilo dauguma kolūkio pirmininkų ir dabar daug jaunimo, kuris vibruoja mano lietuvėliai, taip pat yra Dotnuvos vardą ne tik girdėjęs, bet ir Dotnuvoj sriubą valgęs. Mes šnekėsim apie Dotnuvos bažnyčias, bet turbūt reikėtų pradėti nuo miesto ar miestelio įkūrimo datos. Aš nežinau, kuriais metais pirmą kartą buvo paminėta Dotnuva. Tačiau mes nesunkiai galim sužinoti, štai 1372 metais ši vietovė jau buvo žymima kaip Datinen. Tik vėliau Dotnuva ir įvairūs kalbiniai momentai ją toliau leido per manuskriptus, per protingas knygas ir vidutinio protingumo. Bet einam dar toliau. Dotnuva pasirodo turi daug tokių savybių, ko kiti miestai neturi. Taip, jisai buvo miestas iki 1996 metų, kada paskui buvo nuspręsta, kad tai vadinsis miesteliu. Įdomu, ne kiekvieną žinom. Antras dalykas, mums Lietuvoje miestas, miestelis, bažnytkaimis, tai yra, kaip sakyti, gyvenvietė, kur yra ir gatvių, kur yra tinklas. Čia labai įdomu. Miestelis, linijinis miestelis. Šnekant urbanistinę kalbą, pasikartosiu, tai yra keli kilometrai gatvės, kur nuo pradžios iki galo beveik neturi lygiagrečių gatvykių. Štai dar vienas unikalus Lietuvos urbanistikos bruožas, kurį turi mano Dotnuva. Aš sakau mano. Ir čia istorija daug ką šneka. Ir per savo ilgametį gyvenimą Dotnuvoj netgi buvo susikūręs tam tikras lenkiškasis pradas gyventojų tarpe. Nuo Jonavos iki Dotnuvos. Ir štai lenkiškas šūkis netgi buvo. Perskaitysiu. От Янова до Дотнова wszędzie slychać polska mowa. Žinoma, gyvenimas sustumdė viską į savo vietą ir čia daugiau šneku, kaip iš praeities paveldėtą sentimentą. Tačiau, kaip bebūtų, čia gyvenę žmonės vibravo ir patriotizmu, ir gerumu, ir tuo, kuo mes stiprūs dabar. Einam, dar keletą dalykų parodysiu. Ką žinote apie lietuviškus agurkus? O ar esate kada nors ragavę agurkų džemo? Labas, mano vardas Justina. Esu gurmaniško maisto parduotuvės įkūrėja ir aš noriu pakeisti tradicinį žmonių požiūrį į agurkus. Daug eksperimentavau, virdama džemus iš įvairių rūšių, kėdainiuose išaugintų agurkų. Ir pagaliau, po atkaklių bandymų man pavyko, sukūriau saldų, nuostabaus skonio agurkų džemą gurkiai. Žinau, jūs taip pat norėtumėte paragauti, tiesa? Pašnekėjęs apie urbanistiką, dar sykį noriu parodyti šitą lentą, kur šneka apie gyvus kažkada buvusius žmonės, tačiau tie žmonės vėl kai kur yra pradininkai. Įdomu tai, kad čia Dotnuvoj buvo sukurtas pirmasis kolūkis, Marytės Melnikaitės kolūkis, kur iš 8 šeimų 1947 metų
vasario 28 dieną, paskutinį mėnesio dieną, jisai buvo įteisintas kaip Lietuvoje pirmas kolektyvizacijos žingsnis. Tai nebuvo iš piršto išlaužta. Jau minėjau apie dvarą, iš kurio 1924 metais buvo padaryta Žemės ūkio akademija, kuri egzistavo iki 1944 metų, kol čia vėl įvairūs gaisrai, marai ir taip toliau, ją vėl pradėjo mėtyti ir vėl grąžino čia. Taip kad keliais žodžiais nupasakot istoriją šito miesto, miestelio, yra sunku. Bet kaip ne kaip, pabandykim. Apie žmonės papasakosiu šnekėdamas apie architektūrą. Taipgi eime prie bažnyčios. Mes pradėsim pasakojimą nuo Bernardinų vienuolyno. Tačiau noriu paminėti, kad pirma bažnytėlė yra paminėta iš 1636 metų. Vėliau vėl minima, kad atsikėlus Bernardinų vienuoliams panašiai apie 1699 metus ar 1704-3, ginčijamasi dabar dar dokumentuose, jau buvo pastatyta dar medinė katalikų bažnyčia, kuri vienaip ar kitaip turėjo sąšaukų su vienuolynu, kuris tada taip pat tik pradėjo save realizuoti. Mes dabar, žiūrėdami į šitos pamatus ir visus sentimentus, labai gerai prisimenam šitą laikmetį. Tai yra kaip ir iliustracija to, kas pravažiuojant per šitą ilgą miestelį nepastebima. Todėl, kad mūsų galvoj laksto visai kitos mintys. Už nugaros istorinis pastatas, jau matęs daug ir gyvenimo, ir galbūt ir remonto ar nudažymo reikalaujantis. Taip, tai Bernardinų vienuolynas, kuris buvo pastatytas, jeigu aš neklystu, apie 1768 metus. Netgi man, kaip studijavusiam Vilniuje, jaučiasi tiesiog sąšauka ir tarp proporcijų, ir tarp vėlyvojo baroko architektūros braižo. Neišliko architekto vardo, pavardės, bet kaip ne kaip jaučiamės to laikmečio, kvape. Ir apie vienuolyną pasakoti taip pat vertėtų iki 1990 metų, kai šitoje aplinkoje pasirodė tėvas Stanislovas. Girdėjote apie jį? Taip, tas pats Stanislovas. Ir būtent su jo vardu yra ir susijęs tai, kad buvęs Bernardinų vienuolynas tapo kapucinų vienuolyno pavadinimu ir žmonėmis gyvas. Tiesa, tų žmonių buvo nedaug, bet 1990-91 metais jis jau pradėjo garsėti. Garsėti ir savo praeitim, ir savo rimta senatvė, kuri kvepėjo atgyvančios Lietuvos jaunystę. O dabar mes esam prie bažnyčios rūmų. Pasižiūrėkit, kaip jaučiasi istorijos rankos. Pasirodo, pradėjo bažnyčią statyti apie 1770 ar 60 metus. Buvo užbaigta statyti apie 1910 metus, kai iki švedmečio buvo likę 2 metai. Bet kada sužinai, kad šitą milžinišką mūrą statė ilgą laiko vienuoliai, 20 vienuolių būdavo. Beveik, kelias dešimtis metų pamatai, kiek prakaito Dievo labui buvo atlikta vienuolyne.
Mes ne visada vertinam šituos dalykus, nes niekas pirštų neparodo. Bet dokumentuose tas dalykas užfiksuotas. Ir man labai įdomu tą dalyką pasakyti. Ir netgi džiugu, kad pačiam nereikėjo taip dirbti, kaip jie dirbo. Bet jie žinojo prasmę savo statybų. Mes dažnai, dirbdami dėl pinigų, šito dalyko nesuprantam. Pačios bažnyčios erdvė didelė ir galinga. Ir dar, kai pradedi domėtis istoriją, žiopteli, nes kai kurie iš tų kūrinėlių taip yra atgabenti iš 17 šimtmečių, reiškia iš 1600 kažkurios ten vidurio, iš pirmosios Bernardinų bažnytėlės, kuri jau tada stovėjo Dotnuvoje ir buvo nunykusi, kada atsivėrė šitas pastatas. Štai už nugaros stovi altorius, gražus, didingas, stiprus, bet pasirodo naujoj vietoj. Savo laiku jis buvo panašiai ten, kur mediniai laiptukai, kad vienuoliai turėtų chorą. Tik vėliau, kada vienuolynas buvo iškeltas, šitas altorius buvo priglaustas prie presbiterijos. Toliau, ką dar noriu įdomaus pasakyti. Ne tik stiprumą, klasicistinį, galiu minėti, kuris buvo projektuojamas po pirmųjų švedmečio metų, bet tai, kas buvo paveldėta iš anksčiau. Einam trupučiuką arčiau, žiūrėkit. Pagrindinio altorio pagrindinis paveikslas – Viešpaties apsireiškimas šventajai mergelei. Apie amžių mokslininkai, kurie yra paminėję, kad čia yra 18 šimtmečio vidurio tapybos darbas. Tarp kitko, labai gerai yra išlikęs, tačiau mums dar įdomu skulptūrinis apipavidalinimas šito altoriaus. Matot, abi šitos skulptūros vėlyvojo rokoko fone, šitam dekore, taip, tai yra pranciškonų šventųjų stovylos atgabentos iš senosios bažnytėlės. Ir kaip matot, ir grafinis, ir skulptūrinis, ir mastelio pajautimas pulsuoja jau anuo laikmečio, bet ir dabartinio. Man labai miela matyti šitas senovinės meno kūrinio vaikščiojimus per kelis interjerus, bet tai yra solidu, gražu ir gera. Ir dar vieną daiktą parodysiu. Iš 1600 šimtmečio pabaigos. Matot viršui? Šitas nukryžiuotasis. Taip. Menotyrininkai mini, kad būtent jisai ir iš pirmosios Dotnuvos bažnytėlės atkeliavo į dabartinę. Iš 1636 pastatyta. Kada jis padaryta, man sunku pasakyti. Ir ar tikrai ta legenda yra teisi? Aš negarantuoju, galvos nedėčiau, bet žmonės tą šneka. Sukluskim. Dažnai mūsų tos šnekos turi labai rimtą pagrindą, o mes stovim rimtoje aplinkoje, ne humoro. O dabar altorių dar sykį pasižiūrėjus, vėl matai, viršutinė dalis yra išlikusi istorinė, o apačia yra dabartinio remonto bruožai. Bet man kas malonu pastebėti, kad šitame baltoje koloristikoje mūre įvestas medis. Matosi dabartiniai
bruožai, bet labai harmoningai susišaukia. Tiek ta tamsiai geltona arba šviesiai ruda spalva, tiek dabartinis braižas su ana istorinė klasicizmo stilistika, kuriuo papuoštas šitas altorius. Beje, taip pat vietos folkloras pasakoja, ką matė savo akimis. Pasirodo, šitie stačiakampiukai neatsitiktinis dalykas. Jie atsirado apie 1990-1991 metus ir kad čia buvo fundatorių ar kažkokių kitų nusipelnusių žmonių įrašai. Juos tėvo Stanislovo nuoroda buvo panaikinti arba uždengti. Dabar jau jų atpažinti nebegalima. Labai gaila, bet fotografijų yra neišlikę. Aš pasakoju tai, ką vietos gyventojai pasakoja. Bet ir vienu ir kitu atveju negali vien tik tai giedoti paminklosaugos himnus. Kaip kada norisi ir laidotuvių himną sugiedoti. O dabar štai keletą žodžių apie kai kurį inventorių, kuris taip pat atneštas anais laikais ir aiškiai matai ankstyvąjį baroką. Štai krikštykla. Visas funkcijas man šnekėti netinka. Nors vėl Dotnuviškių legendos pasakoja, kad savo laiku jinai buvo auksuota. Ir tik paskui, kada teko po visokių šimtmečių matyti jį nudriskus į tą auksą, čia buvo ilgą laiką šlifuota, sutvarkyta ir dabar, natūralus medis. Bet kaip ne kaip, vėl čiupinėjai daiktą, kuris buvo su meilė darytas prieš kokios 200-300 metų. Einam dar parodysiu keletą su meilė padarytų altoriukų, o paskui šnekėsim apie paveikslus. Eime. O štai lygiai to paties laikmečio, tuo pačiu braižu nešiojamieji altorėliai, kurie buvo naudojami per eisenas, šventinės demonstracijas, taip pasakysiu, kurios vykdavo čia pat šventoriui, buvo nešami šitie altoriukai. Taip kad ir vieną labai gerai matom barokinį ir einam parodysiu kitą. Štai tas antrasis. Ir ką, kaip menininkas šneku, pasižiūrėkit medžio skaptavime, kiek yra ir amatniško profesionalumo ir kiek meilės savo darbui. Ne tik darbui, būtent tam Dievui, kuris duoda idėją. Idėja yra iš Dievo. Ir būtent mes menininkai dažnai būnam didesni Dievo vergai negu paprasti žmonės. Mes gaunam įpareigojimą, mes paskui jį pradedam vykdyti. Ir visada vykdom su meile. Kitaip neišeina. O dabar pakelkim akis link vargonų. Ir vėl matot angelėlių skulptūrėlės. Taip, jos taip pat senos, taip pat kvėpuoja baroko, nebent tik tai Dievo akis yra modernesnė. Bet kaip ne kaip, šnekėdamas apie šitą medžio skulptūrų tradiciją, noriu vėl parodyti, kaip ta tradicija 20 amžiaus pabaigoj, atgavus nepriklausomybę, pradėjo įsipiešti toliau per savo medžio plastiką. Einam iki vienos iš 4 būtent tada padarytų tautodailininko kūrinėlių. Pavardės neišliko, žinoma, kad tai yra panevėžietis, liktai tautodailininkas, skulptorius. Bet vėl, geriau patyrinėjus jo kūrinėlius, pradedi džiaugtis, kad taip pat su rūpesčiu, su savotiška įkvėpimu
ir gerumu buvo bandyta savo protelio lygmenyje prisirišti prie aplinkos. Ant kiek tas dalykas pavyko, jūs patys spręskit. Bet kaip ne kaip, tai yra vėl savos epochos antspaudas, taip pat tai yra tėvo Stanislovo dar vienas pėdsakas, apie kurį mes šnekam iš gerosios pusės. Nieko nepadarysi. Ir vėl rodau popieriukus, kurie įdomiai mini, kad nemažai paveikslų iš senosios bažnyčios buvo čia perkelta. Dėl to Šventa Agnietė, taip, virš 2,5 metų. O štai dešinysis altoriukas pranciškonams ypač svarbus. Kaip tik rodo, kaip Šventam Pranciškui atsivėrė stigmos. Ir tiek tas paveikslas, pasikartosiu, panašiai 2,5 metų, netgi skulptūrinis viršui gabaliukas, vėl šneka ir istoriją kartu ir iliustruoja tai, kas reikalinga pagal visus kanonus šito vienuolyno. O kitur einam, vėl pamatysim įdomų daiktą. O štai kairiojoje pusėje matom dar vieną žymybę Šventą Antaną, Švento Antano paveikslą, kuris, tarp kitko, buvo atvežtas iš Vilniaus Bernardinams įsitvirtinant čia Dotnuvoj. Taip keletą žodžių norisi ir apie kairįjį altorių šnektelt, nors pasikartosiu, jisai yra labai panašus. Šoninis altoriukas, aiškiai matau klasicistinių stilistiką, reiškia 19 šimtmečio pati pradžia, tačiau paveikslas vėl šneka apie 18 šimtmečio geriausio atveju vidurį. Čia matosi ir mergelė Marija, ir Kristus, bet nežinau, kokia šventoji pavaizduota. Bet atkreipkite dėmesį, ji, kaip ir to laikmečio, taip, tai yra ištekėjusių moterų uniforma. Aš sakau su šypsena, bet mes dažnai užmirštam, kad rūbų dizainas, pakartosiu, tautinių rūbų dizainas, ne iš piršto išlaužtas. Ir didikės Prancūzijoje naudojo tos pačius nuometus. Ir mano lietuvaitės tuos pačius nuometus. Ir šventosios moterys, kurios pavardės ir vardo aš nežinau. Suklauskim, mes ne iš piršto laužti. Apie akustiką nešnekėsiu. To laikmečio architektai mokėjo taip suprojektuoti, kad nereikėdavo garsiakalbių. Ir štai dabar, šnekėdami apie sakyklą, noriu parodyti, kad šita sakykla ne bet kokia. Jis stovi ant vienos iš, pasakyčiau, kolonų, ne kolonų, ramsčių, konstrukcijų storų ir ne bet ant kokios. Su savo paslaptim. Einam kartu, parodysim, kokio būdu buvo galima įeiti į šitą sakyklą. Matot, ir architektūrinis, ir konstrukcinis mąstymas nebuvo prastesnis už dabartinių žmonių, nors mobiliakų neturėjo. Šnekant apie Kristaus kančių kelią, žiūrint į šitas visus paveikslus, norom, nenorom, darosi įspūdis, kad tai yra vis tik tai baroko menininko braižas. Ir kaip begalvosi, atrodo vis tik, kad iš 1790-mečio jau galima tvirtinti, kad tas kūrinėliai tie jau kaip ir buvo. Ir vėl kaip nekaip. Kiekvienas iš jų tai yra savo, ne tik epochos, bet ir savo
dvasinės autoriaus kūrybos gaminys. Iš kitos pusės, netgi tie užrašai stacijo vėl sudaro ne tik solidumo įspūdį, bet ir mums, 21 amžiaus žmonėms, ne muziejaus lankymo nuotaiką sukelia, o pagarbą ano laikmečio žmonėms. Užbaigiant interjerą tyrinėjant, tiesiog priminsiu dar kartą, kad bažnyčia yra stačiakampio plano, yra trinavė ir 3 altorių, jeigu neskaityti kitų ir skulptūrų ir dekorų, kurie vienaip ar kitaip keliavo per kelius šimtmečius ir prisidaigino toj aplinkoj, kuri kaip nekaip harmoninga, kilni, graži sava. Ir dar viena smulkmena. Šnekėdamas apie paveikslus, šnekėdamas apie skulptūras, dar vieną tautodailės sritį noriu parodyti moterišką. Štai pasižiūrėkite grindis, o paskui einam prie juostos. Štai kaip rūpestingai 21 amžiaus moteris, beje, klebono mama, išsiuvinėjo ornamentiką. Ir kaip nekaip, matot, tradicija persiduoda ne tik tai per širdį, bet ir per adatą. Einam toliau. Šventoriui meno kūrinėlių yra nemažai. Kaip ir kiekvienoj bažnytėlėj, tai yra savotiškas sentimentas. Bet noriu parodyti šitą medinę skulptūrėlę, kuri, kai kurių meistrų buvo pasakota ir apie ją tam tikrų sentimentų turi. Juk šita skulptūrėlė buvo paveldėta pastatytas buvo ko gero jau prieš karą. Ir ji buvo gana smarkiai apėsta ir galvojama, kur ją reikia dėti, kaip ją atnaujinti. Ir pradžiai buvo nuvežta į dirbtuves. Dirbtuvėse buvo papurkšta ten ir pamiršta porą savaičių. Po to staiga mato, kad tarsi juodų pelenų pribyrė po ją. Pasižiūri geriau, viešpatėlė tu mano. Ogi mikro vabaliukų ir visokių kitokių gyvų ir negyvų, Dievo kūrinėlių pabyrė. Taip kad po kiek laiko, kaip šitą reikalą meistrai pamatė, buvo chemiškai padengtas paviršius su skeldėjimai ir vėl atvežta šita skulptūrėlė ir matot, nuo kurių metų ji stovi kaip nauja. Žinoma, pasakojant apie bažnyčią, Bernardinų vienuolyną reikia visą laiką vis prisiminti. Juk 19 šimtmetį, atsiprašau, ir anksčiau, čia visą laiką veikė mokyklos. Jos buvo uždarinėjamos, atidarinėjamos, bet apie šitą reikalą man pasakot, nuobodu, o jums klausytis taip pat. Bet įdomų dalyką papasakosiu apie sukilimus. Ir per 1831 metų ir per antrąjį krokusmetį, 1864 metus, čia vyko aistros, kurios irgi buvo ne iš piršto laužtos ir vienaip ar kitaip susiję su čia dirbusiais kunigais arba Bernardinų vyresniaisiais. Štai įdomus dalykas, kurį man teko paskaityti pas vyskupą Valančių. Pasirodo, 1831 metais labai daug mūsų vyrų kovojo prieš maskolius. Ir pagrindinis vadas buvo klebonas. Aš paskaitysiu, ką apie kunigą Antaną Daukšą, buvusį Napoleono kareivį.
1831 metais aprašinėja Kėdainių bajorija, kuri vienaip ar kitaip buvo prisidėjus prie sukilėlių. Ir štai vyskupas Valančius aprašinėjo taip. Miestelį paėmė, dalį maskolių kareivių išmušė mūsiškiai, dalį paėmė į nelaisvę, o dalį išvaikė. Kampanijai pasibaigus, komisija vos galėjo patikėti, kad žmogus senas, labai žemo ūgio ir labai nutukęs, koks buvo kunigas Daukša, būtų sugebėjęs kariauti ir jodinėti. Aš cituoju Valančių. Tačiau priteisė jam 4 mėnesius rekolekcijų Kolainių kunigų karmelitų vienuolyne, apie kurį žiūrėkit atskiroje mūsų laidoje, ir atėmė teisę būti savo ordine, kuriuo vyresniuoju. Dar sykį su šypsena. Ir storas, ir senas, ir kunigas sumuša didžiulę profesionalių kariuomenę su savo parapijoniu. Suklauskime. Daiktas, kuris ir mistika, ir Dievo dovana atitinka. Na ir pabaigai apie bažnyčios architektūrą. Kaip matot, šalia jo prilipęs vienuolynas ir bažnyčia dvibokštė, pačiame centre akmuo su data. Bet ta data žymi bažnyčios statybos pradžią, o pabaiga, pasikartosiu, beveik visuose dokumentuose yra paminėta 1810 metai. Nors 1773 metais buvo pradėta idėja jau ją statyti iki galo. Dabar šnekant apie pačią pastatą, apie architektūrą, noriu atkreipdėmėsi, kad tai yra 3 aukštė į viršų aukštėjanti konstrukcija, apačia mūras, ir tas mūras sudaro tokį tvirtovės įspūdį. Tačiau viršutinė dalis tiek savo skulptūrą, o ypač architektūriniu gudrumu, aš pakartosiu tą žodį, labai susišaukia su Vilniaus architektūros mokykla, kada tiek vėlyvasis renesansas, tiek barokas visų tarptautinių menotyrininkų tyrinėjimais pas mus Lietuvoje susišaukdavo su gotikoje užprogramuotų kilimu į viršų, ištempimu į viršų. Ir būtent jeigu klasikinė barokinė architektūra daugiau yra apvalių formų ir apvali, gal taip sakysiu, čia labai gerai matosi tas kilimas į viršų, kuris yra charakteringas tik mano, ne tik Pabaltijo, bet ir mano lietuvėlės architektūrai. Architekto pavardės neišliko, tačiau kaip ne kaip, man malonu, kad mes atrodo tokiame miestelyje, kuris šiuo laiku yra įdomus tik tai žemės ūkio specialistams, randam ano laikmečio bruožus, kurie įėjo į mūsų Lietuvos architektūros istoriją. Ką žinote apie lietuviškus agurkus? O ar esate kada nors ragavę agurkų džemo? Labas, mano vardas Justina. Esu gurmaniško maisto parduotuvės įkūrėja ir aš noriu pakeisti tradicinį žmonių požiūrį į agurkus. Daug eksperimentavau, virdama džemus iš įvairių rūšių, Kėdainiuose išaugintų agurkų. Ir pagaliau, po atkaklių bandymų man pavyko, sukūriau saldų, nuostabaus skonio agurkų džemą Gurkė. Žinau, jūs taip pat norėtumėte paragauti, tiesa?